Praėjo 2 savaitės nuo prisijungimo prie Wolves, ar jau pavyko pilnai įsijungti procesus? Taip. Manau, iš pradžių tai buvo šokas, nes dar nepaslaptis, kad grįžau iš Prancūzijos ir tiesiai buvo įmestas į ugnį. Neda su Kestu jau turėjau savaitę laiko apsiprast, man tai buvo visiškas šokas ir tas realiai į namus grįžau, gyvenu Prienuose, šiaip iš Prienų kilęs. Tai tas, nu, toksai biški šokas buvo dabar, apsipratau, įsivažiavau, jau viskas tvarkingai. Kalbant apie etapą Prancūzijoje, dirbai Burgo Breso LGL klube, ten dirbai tiek su pagrindinė, tiek su jaunimo komandomis, papasakoj apie šį etapą. Ten pagrindinis mano darbas buvo 18-mečių komandos vyrtreneris ir tada dar su 21 metų komanda buvo asistentas, o su vyrų komanda tiesiogiai nedirbau, bet tiesiog dariau skautingą jiems. Tam pačiam treniruočių procese nedalyvavau, nes net realiai nelabai laiko būčiau turėjęs, nes Prancūzijoje kelionės į varžybas visai kitas dalykas, ten 600-700 km ir taip toliau. Tai buvo labai įdomi patirtis, pirmą kartą dirbau užsienyje, Prancūzijos kultūra niekada nebuvau susidūręs, bet šiaip viskas buvo super ir įdomu, ir gerai, ir geras kolektyvas, ir susigyvenom, ir dirbosi gerai, ir rezultatai geri buvo, bet na, šansas atvažiuoti aukštesnį lygį vis laiką man buvo prioritetas ir kaip sakoma, labai ilgai nesvarščiau dėl šito dalyko. Tai būtent tas šansas. Aukštesnio lygio šansas ir buvo pagrindinė priežastis, dėl ko susitikai su Wolves pasiūlymu? Taip, tai čia nepaslaptis, kad pagrindinis dalykas, dėl ko aš apsisprendžiau atvažiuoti čia, tai buvo Kestas Kemzūra, čia nepaslaptis, nu, tai yra vienas geriausių Lietuvos trenerių ir galimybė su tokiu treneriu padirbėti, gali daugiau gyvenime ir nepasitaikyti, tai man pasirinkimas buvo ir likt toliau, ten galbūt ir geros sąlygos žiel klube, bet ar likt toliau ir dirbti su jaunimu, pabaigti sezoną, ar važiuoti ir mokintis iš vieno geriausių Lietuvos specialistų, ne tik Lietuvos, turbūt ir Europos, ir rinktinės dabartinis treneris Languos ir Eurolygos treneris. Ir tą labai puikiai pajaučiau, kai atvažiavau čia per tas kelias savaitės. Tas treniruočių pasiruošimas, visas sistemos sudėliojimas yra tai, ko aš anksčiau nesu net matęs ir manau, kad tai man kaip treneriui yra didžiulė nauda ir tikrai nesigailiu, neprašau vėl su savo sprendimu. Kaip pasiskirstėt funkciją su kitu asistentu, su Nedu? Iš pradžių vienaip darėm, paskui kitaip darėm, dar vis dar bando vienas prie kito prisitaikyti, sakysim, bandėm taip, jeigu jau detaliau kalbant, kad vienoms rungtynėms ruošiasi vienas, kitoms rungtynėms ruošiasi kitas, dabar biškį šiek tiek pakeitėm, galbūt Nedas dabar labiau žiūri puolimą gynybą, aš labiau žiūriu žaidėjus, bet nu, vienas kitam padedam, tiek su Kestu, visi kartu sėdim 2 valandas prieš treniruotę, dėliojamės planus ir nu, visi dirbam kartu kaip kolektyvas. Šiuo metu artėja komandai etapas, kai tiek sužaisti tiek su Žalgiriu, tiek su Juventusu, tiek su Rytu. Kalbant apskritai jau apie komandos žaidimą, kokios vis dar yra labiausiai taisytinos vietos? Na, manau, kad vis dar sunkiai sekasi išreikalauti tokio fiziškumo, kokio mes norim iš žaidėjų. Kad, na, sakysim, ko skiriasi aukšto lygio komandos nuo žemesnio, kad tiesiog yra fiziškumas kiekvienoje situacijoje, išsistumimas, kontaktas visą laiką, agresyvi gynyba. Tai manau tai ir dar tiesiog galbūt irgi žaidėjai bando prisitaikyti prie trenerio ir prie mūsų stafo ir tos naujos informacijos pasiruošimo rungtynėms. Mes tikrai labai detaliai, daug ir ilgai ruošiamės ir tos informacijos yra nemažai ir manau dar žaidėjams tiesiog reikia prisitaikyti, kaip tą informaciją pasisavinti ir kaip ją panaudoti. Ir dažnai per rungtynės tiesiog įvyksta tokios klaidelės, kur na, sakysim, iš to skautingo pasiruošimo, ten, kurį žaidėjai į kairę, kurį į dešinę leisti. Na, tai tiesiog reikia dar laiko tai visai sistemai įsisavinti žaidėjams, tiek žaidėjams, tiek tas visas mūsų pateikimas. Galbūt kai kada aiškesnis būtų, paprastesnis. Ir toks, kaip sakoma, procesas dar progres.